kraus ir kraus gal. Kaip čia bus, neaišku. Thank you.
net nemačiau, kad čia buvo jūrtis, galvau, kad jo nebuvo. Tai mačiau, kad mūsų, kad galvau, kad nepakalė. Tai labai sunku matyti.
žąsį įvartą. O kas čia bus? Tai kad buvo įvartas, kaip suprantu. Никам не среди мир, и ты сам тут. Yeah.
камеры на тот клиент. Выйдешь, Иманов.